pasirinkti savo kelią. Dažnas jaunuolis nežino, kuo norėtų būti, kuo mokytis ir ką dirbti. Bet nenusimink, galbūt šis filmukas padės tau apsispręsti. Pirmas žingsnis – pažinti save. Kodėl yra svarbu pažinti save? Kad lengviau apsispręstum, kuo nori būti ateityje, turi tiksliai žinoti, koks esi dabar. Jei mėgsti krapštyti tepaluotus variklius, greičiausiai nesirinksi programuotojo specialybės. Kai gerai žinai, koks esi, ko nori, ką gali, lengviau įvertinti, ką dar reikia padaryti, kad greičiau pasiektum savo tikslą. Kaip sužinoti, koks esi? Ko gero, niekas nepažįsta tavęs geriau nei tavo tėvai. Pasikalbėk su jais, kokią tavo ateitį mato jie. Taip pat paklausk draugų, kaip jie tave vertina. Kartais net ir spontaniški pokštai, kaip tu tai geras ūkininkas būtum, gali paskatinti pasirinkti tinkamą specialybę. Internete gali atlikti įvairius asmenybės testus. Bet prisimink, kad internetas pilnas ir šlamšto. Net jei testas bus geras, jo parodymai tikrai nebus tikslūs. Tad jei turi galimybę, pasikonsultuok su karjeros specialistu, juk jie ne veltui taip vadinami. Kaip sužinoti, ko nori? Toks keistas palyginimas. Atsidarai šaldytuvą ir jame matai stiklainį majonezo. Bet majonezo šiuo metu nenori, nori pieno gėrimo. Pieno gėrimo šaldytuve nematai, nes jis niekšas už majonezą pasislėpęs. Tad jei nepasivarginsi ir majonezo nepatrauksi, pats kaltas būsi, kad pieno gėrimo neradai. Tad turi netingėti pasidomėti, kokios yra galimybės, kokios specialybės pasaulyje egzistuoja. Kažkuri iš jų tau tinka idealiai, tik pats dar nežinai to. Nemokamos praktikos, savanorystė, vasaros darbas yra geros progos išbandyti save vienoj arba kitoj veikloj. Tik pamėginęs sužinosi, patinka ar ne? Kaip sužinoti, ką gali? Įvertink savo fizinės galimybės. Jei, pavyzdžiui, esi liesas ir neturi raumenų, nesirink tokios profesijos, kur raumenų reikia. Įvertink savo protinės galimybės. Jei nesupranti chemijos, nesirink tokios specialybės, kur ji reikalinga. Įvertink savo gebėjimus. Jei patinka ir gerai sekasi remontuoti daiktus, kodėl nepavertus to darbu? Jei patinka piešti, tapyti, tai irgi gali būti karjeros pagrindas. Būk dizaineris, būk architektas, būk tapytojas, jei nori. Tik gerai pažinodamas save ir įvertinęs visas galimybės, galėsi tiksliau pasirinkti profesiją. Tad sėkmės renkantis ateities profesiją.